Net pats negaliu patikėti, kad radau tokią vietą, kur jokia vėja, jokio triukšmo ir gal trumpai apie techninę motociklą. Iš karto užsidėjau langus apsauginius, prie kurių labai gerai tvirtina stašės, nes tos stašės man labai patiko tuo, kad gali jas pridėti, aš vežiaus maistą konkrečiai ir lietaus rūbus. Ir jeigu kokie vertimo atveju, jie kaip padaškas, kaip amortizuoja. Ir sakykime, šiaip ant asfalto buvo nuvirtę 2 kartus, viskas gerai. Ir į vandenį nuvirtę dar lengviau pakeltą. Tai vandens nepraleido ničnieką. Tašės Rinovalka po 2-4 litrų einu didesnės, jos gal kiek per didelės kasdieniam naudojimui, bet važiuot į kelionę tai yra labai gerai. Tai jam yra po 24 litrus ir į vieną tašę man telp visas kempings. Tai kėdutė, stals, miegmaišis, kilimėlis, paduška ir rūbai per įsirengimą. Tašį maž, tokia nepilno nežymė dar sukišiu. Tai yra techninė dalis, tai rakų ilgintuvus reikėtų įsidžiovinti kažką, tai nesvežus feną ir tokie kasdieniai rūbai kažką tai susidėt daro. Ant galinės tašės čia virtuvės, vadinkim, yra, kuri labai pustuštė tokia ir kaip atsarginė tokia tašė. Tiek, kad yra problemytė, kad jin labai daug vietos užima. Čia, tai man sėdėt biški, siauriau gaunas, bet dabar po biški su diržu va sutempiu ir gerai, palapinę dedu ant viršaus, inčia maskatuojas, bet ją prisiveržiu ir prie tos dėžės ir laikos gerai, nebuvo problemų, kad ir kokiais purtimais tenais buvo. 5 litrų galinė, gal biškirt svorio prie galinę, gal biškirt svorio priduoda ir centrą išbalansuoja, bet labai gerai yra susidėta tokius daiktus kaip droną, kuris čia Palandijoje visiškai nereikalingas, nes visur vėjai arba draudžiama filmuoti su dronu. Ir tam fotoaparats, kurį irgi bereikalą vežuos. Higienos priemonės, maistą kasdienį, kurį važiuojant užkast kažką, tai pasimti termosas, įdėt ir taip toliau. Pirštinės atsarginės, žodžiu, visokie šlamštą. Bet labai gerai tas yra. Tada čia pas mane priekė, ta navigacija iš BMW moco įsiėmiau tik tai šiaip, o telefone pagrindę naviguoju su Google Maps žemėlapiais, kameras. Naudoju DJI Action 4 ant šalmo ir Insta X3 ant šitą. Taip, toliau apie motociklą. Prieš kelionę iš karto pasikeitė 15 dantukų žvaigždė. Gavę tolygesnį važiavimą ant mažesnių apsukų greičiau biškį. Ir ant 110-120 labai komfortiškas greitis. Kadangi padangas yra gale motos, PS ar GPX, žodžiu, jos tokias 50-50. Bet Islandijoje čia per žvyrkelius gerai važiuot, per labai grubius akmenis biškai prašiau, bet ant asfaltą labai gerai, švelniai, sakykime, važiuojas. Priekis tai man super patiko. Ir ant asfaltą labai gerai valdos, ir per lietų, ir ant skaldos. Ar ant smulkios, ar ant stambios, vis tiek jis plaukiai, bet stabiliai viskas laikos. Tai va, tokie stabdžiai, kaip ir viskas gerai su jais, ant tokio galingumo, ant tokio greičio, kas čia važinėjimo, tai tvarkoja. Šildomas rankenėlės, iš kiniečių už 3-5 eurus pasijungęs, labai gerai veikia, labai gerai šildo. Ir puiku, čia man reikalings duris kontrolė, kad užfiksuot, kad kamerą galėčiau junginėtis. Tai naudoju, bet ne tiek dažnai. Užsidėjau apsaugas rankų metalinės jau, kad nenulaužyt rankenėlių. Tai va vieną kartą kaip ir virta, bet viskas gerai. Čia susibraižė, čia pasibraižė, bet rankenėlės nenulaužė, nieks neatsitika. Stiklas didesnis uždėts 45 cm, aukščio man kaip 1,80 m yra pats tas. Daugiau turiu labai gerą baką tašę, gyvį 6 litrų ir nemaišą važiuojant, tikrai neperšlamp visiškai, jau kiek liaus gavo
ir kiek ko. Yra šijita iš pasėdinės, man ir užkūrimui reikalingas laits, jeigu ką, tą boosterį pajungt. Ir kraunas man batareikas, viskas, kas elektronika. Telefonas visą laiką pajungs ant belaidžio krovimo per lietų, per benką, puikiausiai veikia ir yra vibruojantis ant tos demperio, ką žinau, ant to žodžio. Ir yra vibruojantis ant tos. Kruizinis greitis 110-120, bet jau tada kuro sąnaudos kažkodėl tai ryškiai pradeda kilometražas krist, kada nuvažiuojams. O 90-100 pats. Kartais pasižiūriu, ar tepala yra, tepala lygis, viskas tvarkoja, nieko netrūkst ir tvarkoja. Kadangi laikas jau biškį pasitept grandinę, tai parodysiu, kaip aš viską tą darau. Turiu tepalą, turiu dirželį. Tokį dirželį, čia nesvarbu su kuo galima, su kokia lipnė juosta užsidėti. Ta užrakinu. Aš turiu pasidarę vamzdę. Kadangi neturiu kojelės, centrinės reikalinga čia. Jie statau šičia ir mocą su pečiu lengvai pakeliu į viršų ir atlaisvinu ratą. Visiškai, kaip matot, tada išjungiu bėgį ir ratas sukasi. Ir tada aš galėčiau iš apačios purkšt, bet purkšti iš viršaus, nes kiek matau, viskas visur kliūna. Ir va tokiu būdu aš labai lengvai pasitepu. O paskui tą dėžę tą vamzdį paprasčiausiai ištraukiu ir čia va pasidaręs per hamučiuką, per gumą į dar vieną gumą. Čia man važiuoja. Jau 16 dienų jis čia ir kabo. Ir jis dar taip pat tinka ir priekį buvau pakėlęs. Čia dedu po šituo, tada paverčiu atgal į priekinę ratą, pasisukt kažką tai.